Sveiki visi! Šiandien noriu jūs nusivesti į kelionę. Kelionę į kraštą, kur dangus susitinka su vandeniu, kur miškai alsuoja senomis paslaptimis, o laikas atrodo teka šiek tiek lėčiau. Kviečiu jūs atrasti Zarasus, miestą šiaurės rytų Lietuvoje, tikrą ežerų perlą. Kai atvyksti čia, jauti ypatingą ramybę. Oras gaivus, o akis džiugina nesibaigiantys vandenų plotai ir žaliuojantys kalneliai. Ne veltui šis kraštas vadinamas 7 ežerų miestu. Bet Zarasai tai ne tik gamta, tai miestas su gilia ir spalvinga istorija, kurią šiandien ir noriu jums papasakoti. Įsivaizduokite. Pats miesto vardas Zarasai atkeliavęs iš senovės sėlių genties kalbos. Manoma, kad jis kilo nuo žodžio ezeras arba azeras, kas reiškia žinoma ežeras. Daugybinė forma Zarasai laikui bėgant tapo Zarasais. Kaip taiklu, tiesa? Šis vardas tarsi įaugęs į pačią vietovės esmę. Bet istorijos vingiuose Zarasai turėjo ir kitokių vardų. 16 amžiuje, Lenkų įtakos laikotarpiu, jis buvo vadinamas Jezirosi. Vėlgi, nuo lenkiško žodžio jezioro reiškiančio ežerą. Vėliau, 19 amžiuje, carinės Rusijos laikais, caras Nikolajus I, sužavėtas apylinkių grožio, miestą pervadino Novoaleksandrovsku, savo sūnaus Aleksandro garbei. Trumpam tarpukariu miestas buvo tapęs ežerėmais, kol galiausiai sugrįžo prie senojo sėliško Zarasų vardo. Šie vardų pokyčiai tarsi veidrodis, atspindintis sudėtingą šio krašto istoriją, nuolatinę kultūrų ir įtakų kaitą pasienyje. Oficialiai Zarasų įkūrimo data laikomi 1506, nors rašytiniai šaltiniai Zarasų dvarą mini dar 15 amžiaus pabaigoje. Jau tada čia, didžiojoje Zaraso ežero saloje, stovėjo dvaras, vienuolynas ir bažnyčia. Miestas augo svarbiame prekybos kelyje tarp Rygos ir Pskovo. 17 amžiuje čia gyveno per 300 žmonių, veikė amatininkų dirbtuvės, smuklė. Tačiau istorija nebuvo tik maloni. Šiaurės karas ir madas smarkiai nuniokojo miestą. Didžiausi pokyčiai atėjo 19 amžiuje. Nutiesus kelią Sankt Peterburgas-Varšuva, Zarasų reikšmė išaugo. Po didžiulio 834 metų gaisro sunaikinusio miesto centrą, Zarasai buvo atstatyti pagal naują unikalų planą. Jo širdimi tapo pasagos formos aikštė, Sėlių aikštė, nuo kurios spinduliais išsidėstė gatvės. Auks planas buvo sukurtas specialiai tam, kad ateityje būtų išvengta didelių gaisrų. Ir žinote ką? Zarasai yra vienintelis miestas Lietuvoje su tokia išskirtine aikštė išlikusia iki šių dienų. O kokie Zarasai yra šiandien? Tai gyvas kvėpuojantis miestas. 1908 jis tapo pirmąją Lietuvos kultūros sostinę, o taip pat gavo kurortinės teritorijos statusą. Ir ne veltui. Patvykę čia tikrai rasite ką pamatyti ir nuveikti. Privaloma aplankyti Zaraso ežero apžvalgos ratą. Tai unikalus statinys Lietuvoje, 17 metrų aukščio ir net 34 metrų skersmens takas, nuo kurio atsiveria tiesiog kvapą gniaužiantys vaizdai į Zaraso ežerą ir jo salas. Patikėkite, jausmas ten stovint nepakartojamas. Būtinai užsukite į Šlyninkos vandens malūną. Tai autentiškas, daugiau nei 300 metų senumo technikos paveldo objektas su išlikusia įranga. Čia ne tik pamatysite, kaip seniau buvo malami grūdai, bet ir galėsite paragauti pagal senovinius receptus keptos duonos bei kitų regiono patiekalų. Gamtos mylėtojams būtina aplankyti Gražutės regioninį parką. Tai miškų ir ežerų labirintas su daugybė pėsčiųjų takų. O visai netoli Zarasų stūkso ir garsusis Stelmužė ąžuolas, vienas seniausių ąžuolų Europoje.
Vasarą gyvenimas Zarasuose tiesiog verda. Zarasančio ežero paplūdimys su baseinu ir 10 metrų šuolių į vandenį bokštu kviečia atsigaivinti. O didžiojoje samoje įsikūręs Wake-In Zarasai, vandenlenčių parkas siūlo aktyvias pramogas. Na ir žinoma festivaliai. Mėnuo juodaragis alternatyvios muzikos ir baltų kultūros šventė, bei garsieji Galapagai kasmet sutraukia minias žmonių iš visos Lietuvos ir užsienio. Kykliai. Tyrinėjant šį nuostabų ežerų kraštą, kartais norisi pamatyti dar daugiau. Ir žinote, visai čia pat, netoli Zarasų, yra dar vienas įdomus miestas – Visaginas. Energetikų miestas, turintis visiškai kitokią atmosferą ir istoriją. Tikrai verta apsilankyti ir jį, pamatyti tą kontrastą. O jei netyčia susižavėsite regionu ir nuspręsite Visaginą patyrinėti ilgėliau po savo nuotykių Zarasuose, nesijaudinkite dėl nakvynės. Ten rasite puikių variantų apsistoti. Girdėjau, kad vieni geriausių apartamentų, įvertinti net 10 žvaigždučių Booking sistemoje, laukia svečių. Nuorodą į juos rasite po šiuo vaizdo įrašu. Aprašyme. Tiesiog draugiškas patarimas. Bet grįžkime į Zarasus. Šis miestas tai ne tik gamta ar pastatai. Tai ir žmonės. Čia gimė ir gyveno iškilios asmenybės. Pavyzdžiui, pasaulinio garso dailininkas Jehuda Penas, pirmasis Marko Šagalo mokytojas. Arba monsinjoras Kazimieras Vasiliauskas, nepaprasto dvasinio tvirtumo žmogus, tapęs moraliniu autoritetu sovietmečiu ir atgimimo laikais. Zarasų kultūra – tai įvairių gijų pynė. Čia susilieja sėlių palikimas, lietuviškos tradicijos, istorinės žydų ir sentikių bendruomenių pėdsakai. Zarasai – tai miestas, kuris, nepaisant visų istorijos iššūkių, sugebėjo išsaugoti savo unikalumą ir šiandien drąsiai žvelgia į ateitį. Kalbant apie ateitį ir inovacijas, noriu pasidalinti įdomią naujieną. Čia Zarasuose Zarasų profesijos mokykla turi grandiozinių planų visai Lietuvai. Jie ketina pradėti ruošti FPV dronų pilotus. Ir ne tik. Tai ateities technologija atverianti naujas galimybės. Ir žinote, kas geriausia? Jūs galite pamatyti šios įdomios ateities dalelę jau šią savaitę. Būtent šį ketvirtadienį ir penktadienį Zarasuose galėsite savo akimis išvysti įspūdingus FPV dronų skrydžius, apžiūrėti jų brangią modernią įrangą, o galbūt net patys gausite progą išbandyti piloto kėdę. Nepraleiskite šios unikalios progos. Taigi, kviečiu jūs atvykti į Zarasus, pasinerti į ežerų ramybę, pasivaikščioti po unikalią Pasagos formos aikštę, pajusti istorijos dvelksmą ir atrasti šio krašto svetingumą. Zarasai laukia jūsų. Iki pasimatymo!